kad tai vlogas aukščiau žemės. Mes tikrai esam pakilę aukščiau žemės. Ką mes dabar įsiveikiame? Esame didžiulėje eisenoje, kupinoje jaunų žmonių, kurie keliauja į katedros aikštę. Kurie vyks kas? Kas katedros aikštėje? Katedros aikštėje! Šios mišos bus dar ypatingesnės už šiaip jau ypatingas mišas, nes... Kas bus gerbiamas palaimintuoju? 3, 2, 1! Dėvynas matulionis! Na, mums sinchronizacija yra šiek tiek prastai. Nieko tokio. Tačiau mums su nuotaika tikrai neprastai, nes visi yra puikios žygios nuotaikos. Ir pagaliau šiek tiek šildo mūsų saulė. Ir... Pakalbinkime, ką nors kas eina šalia mūsų. Pakalbinkime. Eikime. Sveiki. Mes esame komunikacijos vadovės Miglė ir Aistė ir nusprendėme jūs truputėlį pakalbinti. Malonu. Ar jūs dalyvaujate visai jaunimo dienose? Ar tik prisijungite prie šitos eisenos? Ne, jau dalyvaujame, nežinau, gal kokiuose penkiuose. Penkiuose. O iš kur atvykote? Iš Pasvalio. Kiek čia jūs yra? Mūsų yra iš Daujėnų pagrindinės mokyklos, iš viso 17. Oho, ir kaip jūs jaunimo dienas, kas labiausiai skriko per jaunimo dienas jums? Artimo meilė. Mūsų visur globoja jauni gražus žmonės. O kas jiems įstrigo? Geradoliškumas, jausmingumas jaunų žmonių pagalba, va, jie mūsų eina. Kaip Angela Sargas mūsų vakar nuvedė ir apnačvindino. Teofilius Matulionis. Taip. Ką jis jums reiškia? Kiek jis jums yra svarbus? Kaip jums jis kalba? Nu, jis yra kankinys, tikėjimo liudytojas. Nežiūrint visokių sunkumų, persekiojimų. Jis yra tvirtumo pavyzdys, nepalūžo dvasioje, liko ištikimas bažnyčiai. Na ir mus tai stiprina ta mintis, kad mes šiame sekuliariame pasaulyje irgi turėtume būti budrus, džiaugsmingi, tvirti savo tikėjime, kaip ir jisai išvyko. Aišku, kitokiose sąlygose, ne taip kaip dabar, bet vis tiek ir mes turime daug pagundų, ypač mūsų jaunimas. Jau artėja jaunimo dienos pabaiga. Čia mes turime balą, tai praeisime ją. Baigėsi jaunimo dienos. Ko norėtumėte palinkėti jaunimui? Jaunimui būti džiaugsmingiems ir išgyventi pilnatvę savo pašaukimą. Arba pašaukimą šeimoje, arba vienuolystėje, vienu žodžiu nelikti vieniems ir vienišiems. O ko jūs norime palinkėti? Džiaugsmingumo, brolystės, tą dvasę, kad kiekvienas turėtų ir kad jų gyvenimas būtų pilnas visokių spalvų. Ačiū. Na, mes gal reikime kažkas pakalbinti, o gal tiesiog, ką mes galim padaryti? O gal sakilkime aukščiau žemės? O gal sakilkime aukščiau žemės ir keliaukime į... Susitikti su... Dievu ir Teofiliumi Matulioniu! Palaimintųjų to be! Wow!